Sveiki, visi su mis Ignas, aš mis Alistar, kągi mes žaidžiam Terrariją, tai yra net antrasis sezonas ir antroji serija Terrarijos ir jo. Taigi, po praeito karto, aš neprisimenu, ar jums rodžiau, ne, šitą man rodos nerodžiau, tai bekovodamas šią naktį su zombiais, kurie buvo ten prie mano trobos, aš gavau šitą, nesti zombi arm, ne, man rodos aš ją rodžiau, jo, rodžiau. Tai jo, labai geras dalykas, labai geras man startas, geresnis negu buvo. Aš šiek tiek paeksplorinau mapą ir buvau nukeliavęs štai į dešinę pusę. Ir na, štai čia prasideda jau džiunglės ir nežinau, ar rodys, man rodos dar ne. Bet čia jau pradėjo skleisti džiunglės, kadangi čia mačiau džiunglių žolę, tai toliau aš nebejau, nes džiunglės aš dar per silpnas. Turim tris džiunglės, turim tris desertus, tai yra vienas. Kažkur čia buvo antras ir čia dar trečias, tris džiunglės, tai yra ne džiunglės, o desert, ir ne vieną iš jų mes neradom to, tai ko aš ieškojau, taigi dėja, bet nieko nepadarysi. Ir jo, okei, dabar keliavom toliau, aš toliau padariau šiokią tokią tvarką savo troboj. Aišku, tingiu padaryti šitą plaktuką, kad galėčiau viską šitą iškasti ir sutvarkyti. Čia pasikasiau šiek tiek akmenų ir to jau taip parodysiu. Taigi, va dabar galim pažiūrėti, ką galim padaryti. Tai reikia 20 akmenų, šiek tiek medienos ir torčių ir pasidarysim furnace. Pirmasis furnace ir prisiminiau, kad pas mane yra supauzintas meniu. Buvau nusistatęs. Autopause off. Okei, tarkim taip. Nežinau, ką tai duoda, ką tai reiškia, tai pasidėsim furnace, tarkim štai čia. Why you know let me put furnace? Furnace, okei. Kai esam furnace, mes dabar galim pasidaryti savo visus barus, taip, kur čia yra, tin bar. Štai čia, pasidarysim šitą, pasidarysim šitiek ironą. Ir galbūt išėjai sukraftinti jau man tai, ko reikia? Jep, anvil. Ir anvil kraftinasi iš 5 iron varų. Na, beveik atspėjau, iš tikrųjų visą šitą setupą reikėtų man pakeisti. Taip, padarysim štai čia. Padarysim štai šitaip. Duok. Ir dabar paimsim šitą crafting table. Crafting table'ai. Ir įdėsim štai čia nai. Gal išėjus pakeis kaip nors čia man. Įdėsim tada šitą čestą štai čia, jeigu leis. Ir tada aš pamėginsiu šitą uždėti ant viršaus. Nope. Čia stovėdamas turėtų leist. Tai va, beveik prie visko priėjom. Ir va, pirmasis dalykas, kurį norėčiau atkreipdėmės, tai prisimenat, šiandien apie kaktusą. Ir kam yra kaktusas naudojamas, tai va įvairiems šitiems dalykams. Ir iš tikrųjų, armoras yra ganėtinai geresnis. Kadangi matot, va čia yra defense 1, o čia yra defense 2. Ir, pažiūrėj, helmas daugmaž vienodai. Na, pasidarysim kaktusus, kodėlgi ne. Nukeliavom iki kaktusų vietos, pasižiūrėsim, ką daro visas kaktuso seto bonusas, nes aš to nežinau, dar nebuvau nekarto darėsis. Ir pasidarysim štai šitą. Okei, ir ką duoda visas bonusas? Set bonus plus 1 defense, tai dabar bendrai turi 8 defenso, ir taip yra dėl to, kad užsidėjau dar guarding shackle, 5 defenso, uždedi 2, gauni 8, ai, tai prie bendro defenso prieda dar vieną defenso, įdomiai, ai ne, pats guarding shackle turi vieną defenso ir dar prieda 2, tai taip, aišku, kodėl, ir va matot, va tarkim, dabar jau nelabai matosi, bet tarkim, čia apšvietimai dėkim, ką čia tokį nuėjom iš šitą nelabai. Tai va čia va prie rankos, pasižiūrėkit, dabar aš paimsiu šitą, nuėmu uždedu, tu matot. Ir dabar galiu, jeigu tarkim man nepatinka, kaip atrodo charakteris su tuo, va būtent to šuduku, kuris uždėtas, tai aš tiesiog išjungiu. Jisai man suteiks tą patį, bet jo mes jo nematysim. Na ir pats visas setas taip atrodo kaip žalias vimalų žmogus. Tikrai ganėti neblogai, turim aišku spalvų paletę, kur galim pakeisti, kaip daiktai atrodo ir visa kita, tai nu žodžiu, tikrai geras dalykas. Ir pirmas dalykas, ką aš dariu, upgradinsiu, tai ko gero bus mano pikeksas ir zombie arm. 13 mili damage, mes turim kažką tokio? Not even close. Okei, ką mano pikeksas daro, čia yra 3.5, tin pikeks, 3.5, 3.5, nelabai worth, tin x, 3.5, 40. Šiek tiek greičiau, tin broadsword, aha. Galim tin helmą pasidaryti, bet
Man atrodo, mes kažką padarysim. Dar vienas dalykas, ką pastebėjau. Ir tiksliau, čia jau, man atrodo, su praeitame update, nors ne, čia šiame update buvo. Paskutiniam vienam iš naujausių update, tai yra žvejyba. Tam dėl to pasidarom fishing pole ir yra minecart track. Ir kaip minecraft'e mes dabar galėsim važinėtis pirmyn atgal minecartais. Nežinau, ar tai veiksminga, dar nemėginau. Tikrai, turbūt geras dalykas, gera idėja, reikės pamėginti. Ir jo, man atrodo, aš vis dėlto pasidarysiu 3.8. 5. Ok, pasidarysiu tin hammer, kad šiokį tokį hammerį vis tiek turėtume, turėsim šiek tiek blokų, man reikės dar aišku daug daugiau resursų, mes tai tą patį pasieksim, ir jo, dabar aš įdėsiu viską, ką mes čia turim, tin bars, o, tin barų daugiau turėjom šiek tiek, visus goldus taip pat, aš taip pat čia pasidedu, ups, biškinį taip padariau, ką norėjau, gerai, šiek tiek mushroom, šiek tiek potų, Goldas pasidėjo, tas pasidėjo, batukai gerai, viskas ok. Rūda štai čia. Pasimsim gel ir pasimsim medienos. Dabar aš pasidarysiu dar daugiau torčių, nes torčiai visada yra gėris. Torčių visada reikės labai daug. Ir wow, kiek daug torčių galų gale. Ok. Tai va, dabar turėdami tą hammerį, aš galiu jį pasirinkus sutvarkyti šitą sieną visą. Nes man ta siena nepatinka, jinai negražiai atrodo ir labai tikrai ganėtinai neblogai išvalo tą sieną. Ir dar vieną dalyką tai parodysiu, kas vyksta dabar su hammeriais. Tai yra štai čia, tarkim pamato tokį kalną, šyva vieną kartą, antrą kartą ir aš galiu keisti jo formą. Man patinka kampas, man nepatinka kampas, aš noriu, kad to lygiai užbėgčiau ir ne, čia nenoriu pavyzdžiui šokinėti, ne, va. Ir aš va taip, va tiesiog nulyginu kaip noriu, kaip man patinka. Ir Na, čia reikės šitai palikti. Kiek daug slaimų. Teikit čia slaimai. Čia kaip... kiek čia slaimų. Teikit čia, teikit čia. Okei, okay, wow, čia labai gerai. Labai naudingai slaimus, slaimų vieta. Čia galim sakyti, mes žvejojam slaimus. Tai jo, šiek tiek visko padarėm, galų gale grįžo gidas. Ir man rodos, aš dabar esu pasiruošęs. Sienų nereikia, dar prisikasi medienos. Nors medienos galbūt dar man reikėtų, iš tikrųjų, tai einu kur nors čia toliau, šiek tiek paeksplorinsim, na, buvom eksplorinę, tai aš čia pasikasinėsiu tos medienos. Ir mes leisimės į vieną iš šitų tunelių, kuriuos matom, nežinau, čia galbūt, arba dar ten toliau. Man reikės greitai pikekso kokio geresnio. Jo, man atrodo, šitam tunelį leisime žemyn, kadangi, na, kaip ir terarijoje, taip ir Minecraft'e, taip ir daugelėje kitų žaidimų yra kasinėjimas ir kasinėjimo mes neišvengsim, reikia resursų, reikia tobulėti. Galbūt aš dabar šiek tiek agresyviau žaisiu, na, šiek tiek agresyviau žaidim, matėm pirmoje serijoje, kaip aš ten gerai sukritinėjau nuo zombių, nuo skeletonų dar nepriejam, bet wow, šitas zombie hand man tikrai praverčia labai smarkiai. Taip, šitą pasimsim, atiduok čia. Dabar turim 7-7, tarkim, užtenka, ar ne? Žaliasai žmogeliukasai. Dabar atrodo, kaip būtų blondinas su žaliukos tiumu. Ok, iš naujo einam. Kaip blondinas su žaliukos tiumu. Ir, toks kažkoks, vos ne kimbantis, nes, tipo, ta žaluma tokia kimbanti atrodo, nežinau, čia ar man vienam tai, bet... Dėrės, nu, išleis čia, man reikia tavo želėje. Tikrai geras dalykas ir, pavyzdžiui, dabar, va, būtent kai turim šitas virves, tai yra... O čia čia tas koks, jisai labai paviršutinis, bet jeigu aš ten įeisiu, aš galiu nebeišlipti, bet aš turiu, man rodos, dar virvių, turiu. Acorn nebereikės. Let's risk it for a biscuit. Einam tenai, I don't give a shit. Tuoj pamatysim, kad atsisponins tai, ko mes nenorim. But I don't give a shit. Ok, superior. Wow. Labai geras dalyks. Loot all. Pasiimsim šitą. Tokia akį. Tai šitas crimsonas vietoj yra... vis tiek pamiršau pažiūrėti, ką tai yra. Kur yra... Aš bijau eiti. Kaip tu toli šoki. Ir matot, muzika pasikeitė, tai mes esam tam biome ir tai pradės tokie skraidantys. Oh, Harry kristalas, pats pirmasis. Šitie čia užsimušo. Jesus. Tai duok čia, life crystal, OP. Aš paimsiu tą kristalą. Na vis dėlto, pasirodo, man apsimokėjo čia rizikuoti. Bet muzika tai tikrai nemaloni ir aš jau ten kažką matau.
Demonic altaras, antras kristalas. Tai kaip man čia reikės užlipti? Pasidarysim, atrodo, šiek tiek platformų. Daugiau platformų. Holy shit, kas šito garsas? Kas šito garsas, kaip peršikau? Reiktų peklon. Negazdink manęs daugiau taip. Jūs girdite, ne? Ai, kažkoks toks, kaip Darth Vader'is koks. Eiktų šiek tiek melodija, kai pasikeitė, aš jau nešu muilus iš čia. Mane beveik net prakaitas išbėrė jau, išpylė. Tik čia, slaimasai. Man reikia važiuoti. Okei, okay, melodija pasikeitė, kaip nežinau, kaip bosako, prieš bosą kovotume. Okei, okay, turim du krist... Eiktų nafik. Eiktų nafik. Okei, okay, I'm out, jūs manęs čia nematėt, čia manęs nebuvo, aš dar Crimsonui nesu pasiruošęs. Reikia biškį šiek tiek Irono, šiek tiek, bet wow. Dar vienas dalykas, ką pau pamiršęs paminėti, šitų naud... Puvelniais, baigsi tu man čia, dar tveiderint, kaip tai pavadint. Okei, okay, išėjom iš to prakeikto nesusipratimo, čia matau dar kažką. Ir tos platformos čia yra, man rodos, tin. Bet man to tin kaip ir per daug nereikia, tai tai duo geriau mano platformas, aš jas pasiimsiu su savimi, medienos per daug neturiu. Tekantis vanduo, baisiai garsus. Čia pasidėsim, čia man rodos yra tungsten, jeigu neklystu. Palaukit. Kaip gali būti tungsten, jeigu mes jau turėjom tą tungsten? Ir ant kai kurių backgroundų galima dabar jau dėti dalykus, tai tarkim torčius, tą patį va štai šitą, ką aš dedu dabar, tai virvę, kažkai, iron. Ok. Nepatinka man tos tekančio vandens garsas. Atiduokit mano virvės. Netyčia virvės neten sudėjau. Whatever. Iš tikrųjų, labai naudinga serija. Labai gerai, kad gavom du širdies kristalus. Tikrai netikėjau ir dar ko gero, netingėjau, o netikėjau. Taip, ką mes čia gausim? Tungsten. Ir tungsten turėtų pakeisti sidabrą. Tai vietoj sidabrą mes dabar turėsim šitą wolframą, bet aš jį vadinsiu tungsten, nes kol ištariu tą wolframą, tai mano šitas ležuvis neapsiverčia. Labai sunkiai. Ir aš ko gero vis bet kuriuo atveju neprisiminčiau, kad toks pavadinimas yra. Okei, okay, tik čia. Čia kažkoks yra praėjimas. Doktorčią padėti. Ok. Čia daugiau nieko. Akmo. Čia yra akmo. Taip, padėsim. Ne šitaip, o... Šitaip. Kas čia daugiau? Nieko gero per daug. Na, nematau, akmenų man tikrai nereikia. Čia vanduo buvo net pasikeitę, žiūrėkit. Laukit, aš tenai buvau šokas ir kažkaip vanduo atrodė įdomiai geltonai. Ok, čia nieko nėra, mano monitoris, kadangi labai platus, aš dabar, kai žiūriu, tai man rodo daug daugiau, negu aš norėčiau, na čia uždenkim šitą. Kaip šitai vyksta? Oh, gold chestas, oje. Oje. Atiduokit mano gold chest. Ką mes čia dar radom? Mes čia radom... Topazą, man rodos. Amethyst. Kitas dalykas. Menacing shoe spikes. Jesus. Loot all. Šitas yra geras dalykas, prie accessories dedasi. Galima slidinėti šito sieną, mes jas atsirėmėm, praktiškai mums nereikės climbing šitų. Dar vienas kristalas. Tikrai labai naudinga serija. Tu nafik su savo vėl to. Ai, čia tu! Jesus. Tu. Aš nepasiruošęs. Nu. Vos užkaliau, jaučiat? Okei, okay, man reik daugiau blokų, reik kaip nors uždaryti. Tai čia šitas taip pulsuoja. Jesus. Sigandau. Va, matėt, vat aš dabar va, prieinu prie sienos, ane? Taip, tarkim, nu. Prieik,
Va, matėt, slidinėjau, tai dabar galim sienom taip šokinėti, atsiriam į sieną ir toliau slidinėjau. Tik aišku, reikia prisiminti, kad tokį dalyką reikia naudoti. Ir aš ko gero ne visada prisiminsiu, taip ko čia man gali ir nereikėti, metisto. Širdies kristalas dar vienas, tai wow, mes jau per antrą seriją turim beveik 200 HP. Tai yra labai geras dalykas, labai geras dalykas. Taip, čia vėl pasikeitė viskas. Nežinau, dabar iš tikrųjų vėl prie to kontrolių povelniais, nu man to tin kaip ir nebereikia. Man reikia dabar šiek tiek geležies daugiau. Galbūt net ir... Spalk, čia gal ir uranas gali būti. Tai yra ne uranas, o tungsten. Bet labai abejoju, kad taip jisai aukštai būtų, ne, čia yra tin. Nu, dar kažkiek pasiimsim, aišku, pasidarysim gal kokį geresnį įrankį, bet labai abejoju, kad čia jisai kažkiek man baisiai daug padės. Nukasam visą tą, ko nereikia. Melodija vėl pasidarė geresnė, bet blamba, tos alsuoklius tai mane... Pirmą kartą, kai jo, aš jau buvau visai pamiršęs terariją, kai žaidžiau paskutinį kartą prieš metus kokius. Ir realiai pas mane dar yra labai mažai valandų terarijos, aš esu visą jį perėjęs ant per, na, tarkim, plus minus... Gal 10 valandų, ten, dar taip buvo iki tų update'ų ir... Dabar, kai pasižiūri, kad galima... tiek daug viso turinio atsiradę, tiek visokių įdomių bossų atsiradę, tai čia gali užtrukti daug ilgiau. Ok, šitą pasidarysim, šitaip. Aišku, matau pagal slaimus, kad atsirado diena. Man reikia daugiau su jelly, peanut butter jelly time. I don't eat peanuts. Popcorns make me squeezy. Ir daugiau aš nebeprisimenu šitos dainos žodžių. Ok. Ok. Tik čia, daugiau nieko nėra. Tai jo, dabar man atrodo šitam tunelį kaip viską ir baigiam iškasinėti. Na, aišku, aš galėčiau daug žemiau kasinėtis ir eit, bet aš noriu dabar va, iš visus tos urvus, kurie paviršiui, taip pat išnarpliot, maždaug iki tokio pat lygio, na, aišku, į tą pusę aš jau nebeeisiu, eisiu dabar į kitą pusę. Zombis, eskimosas, zombis. Labai įdomi, dabar naktis ar diena ir nesimato mėnulio. Ir per nustatymus dar galima nustatyti, kad jūs galėtumėt matyti tą background, dar galit nematyti. Man asmeniškai labiau patinka, kai yra tas backgroundas, na, paskui, kai jau įeisim į hard mode ir kai jau pradėsim prieš hard mode, tiksliau, ir pradėsim tuos mushroom biomą maišysim su jungle biomu, kad galėtume išgauti sėklų ir potionų ir visą kitą, tai tada bus daug problematiškiau, kadangi what the fuck? Demon eye. What the fuck are you doing this? Nu, atsiek čia. Don't... Neapsimes, kad nemoki skraidyti. Aš daugiau damage'o gaunu, negu... Ateik čia, nu va, tave išleidam, kvepuosi. Ok. Aha, zombi mano troboje girdžiu. Na, bent jau prie durų. Tikiuosi, mano gidas nesugalvojo atidarinėti durų. Nes dabar išėjau, jis turėtų atsirasti. Ir jis, aišku, visada sugalvojo, kaip duris reikia atidaryti. A, zombis atėjo. O tai kur kiti zombiai dingo? Va, kaip man dabar patinka, kai galim šokinėti nuo sienų. Praktiškai nereikia grappling hook, bet, aišku, tas grappling hook mums žymiai padės ir mums jo tikrai reikės. Aš nebeprisimenu, kiek kainuoja... pasidaryti pikeksą ir ginklą kažkokį geresnį, jeigu turėsim. What? Tai tas zombis išmetė man glow sticks. Ir kažkodėl tas užfiksavo, kad mes einam į vandenį. Nežinau kodėl. Ok. Tik čia. Eye of kačiučių. Kačiučių. Oi, blin, kad pridėjau toržą, ok. Tai duok. Oi, ai. Tai duok. Per centimetrą. Ir mato, dar yra tokie sliekai, kurie plaukioja, noriu pasakyti. Tai tie sliekai yra naudojami žvejybui, kaip masalas. Ir yra dar kitokių įvairių dalykų. Tai tarkim, numušat kokį krūmą, numušat, nežinau, bet kokį augalą, kuris yra. Tai iš jo turi šansą atsirasti kažkoks gyvis, apbaliukas, ten, kirminas.
Taip, artimiausias tasai altaras yra, man rodo, štai va tas. Ir man iki jo reikės greitą nusileidimą padaryti, kadangi vėl anksčiau ir vėliau reikės man gamintis boso itemus. Boso summoners. Nu, tik čia. Tikiuosi vis dėlto, kad matosi naktį, čia viskas ok. Ir va, kai gavom šitą zombio hand, tai matot, man nereikia per daug turėti armoro. Ir aš vis tiek su to zombie hand visus juos daužau. Gerai, dabar keliavim štai čia. Šitie grybų, nematau kur einu, nematau kas yra. Tarkim, štai čia įeisim. Ok, jūs zombie neturėtumėt paskui atsiek. Čia yra šiek tiek tungsten, man jo nereikia. Tai yra ne tungsten, o tino, man tino taip pat nereikia. Ir dabar man reikės čia jau... Wow. Nu, 500 blokų tarpa šiai yra. Jaučiat, 500 blokų. Ok. Aišku, reikėtų sugebėti taikyti, gerai, kad vanduo yra, bet tai nedažniausiai būna ten tas vanduo. Tik čia. E. Blin, slaimas. Ir aha, ant šito background'o neįn padėti kažką vėl. Tin. O, Jesus, man reikia duokit padoresnių rudų. Kiek čia galim kankinti su tom rudom? Kas čia, akmo? Akmo. Ok, akmo tai akmo. Ir... Pavėlniais, neinu šok. Ok. Taip, sidėsim šitų blokų, nes vis dėlto aš noriu šok greičiau. Nenoriu per daug virvės naudoti, nes virvė mano greit baigsis. Ok. Potion, kaip visada, yra naudingas dalykas, ten per viršų lip, nežinau, reikės. Godly spear. Jesus, superior ir godly. Holy crap. Nu, ale, man pradėjo sektis. Na, išsekasi bent jau su tais early game itemais, bet kas iš to, godly? Jo, šitą godly geresnė negu šitą. Knockback 15, Jesus. Bet man rodos, legendary yra geriausias, nors ant šitų spears aš nežinau kaip veikia. Nu, panaudosim tiek to jau. Važiuojam toliau. Ir aišku, čia nėra, be reikalo važiavom, tada einam čia. Tai va, kaip minėjau, kasinėjimas jis tikrai yra ne visiems, kiek kasinėjimo epizodų darysiu, aš nežinau. Iš tikrųjų, mano tokia kaip ir mada yra, aš kai rodau, tai rodau viską, tai nuo A iki Z, ir kaip bosus kovoju, kaip kasinėjus. Taip nenorėdamas, nenoriu praleisti daug laiko, tarkim, aš kasinėju ir aš paskui mirštu nuo kažko ir kai mirštu kartais, kai kurie pamato, arba kai kuriems kaip tik yra įdomu sekti tuos, kada tas mirtis, kada tu miršti. Ok, iki šito prieimą turim dabar. Ir būtinai nukrist turėjau. Norėjau pašokti ir neleido. Kažkur girdžiu šitą vampyrą. Tai yra ne vampyrą, o šiksnosparnį. Bandau užšokti. Ok. Kur mano dabar platformos? Platformos taip pat baigėsi. Virves turim, dar blokų turim. Shine potions. Jų dėka aš galėčiau nenaudoti šitų savo toršų. Bet kadangi jau jos turim, tai panaudosim. Lenzel gam. Recall potion. Teleports you home. Oba, labai naudingas spotas iš tikrųjų. Anksčiau jų nebuvo. Ir čia matyti yra vėlgi šio pačio naujienos. Tikrai anksčiau jų nebuvo. Jesus. Kaip taip įmanoma misplacing bloką? Ir vėl niekur nieks neveda. Ką aš čia pasidarė? Ten kažką matau, dar vieną tunelį matau, va štai ten. Ok, čia yra kažkas, čia kažkas tokio labiau geriau atrodančio. Ten kažkas yra. Čia jelly. What the fuck? Ką čia radom? Amethyst.
Man rodos, reikia nemažai ametisto arba vieno iš keturių iš kai kurių džemų. Kaip prisimenat, anksčiau buvo grappling hook ir jie būdavo paprasti grappling hook, kur išmeta iš piranų arba... iš piranų arba zombių, tiesiog turit šansą gauti vieną iš šukų. What the fuck? Ai, čia yra tasai, kažkur nematau. Nu, povelniais ir aš ne... Iš kur? Ir čia, man rodas, yra. Jo, čia... Lol, pressure plate'as, okei. Ir nesimato, bet dabar, kai aš jį paimsiu, tarkim, į savo ranką. Kur tas pressure plate'as? Nu ir jį padėsim, tarkim, vietoj medienos, ane? Ir dabar pasižiūrim, dabar aš galiu matyti, kur yra visi šitie. Ir paimsim, aišku, šitą. Išplauksim. Aha, tai va čia, blemba, čia labai protingi spas, tai iš tikrųjų. Nu čistai, nu niekaip nemačiau. Net galėjau, net kreipiu dėmesio iš tikrųjų, kad ten spas tai gali būti. Ir šitas tunelis man tikrai patinka, matot, kirminas. Ir mes jį galim pagriebti su tokiu tinklu, kurį pasidaryt turėtume. Ok, šitas red slime'as stipresnis, man rodos. Čia apšvieskim. Tikrai labai neblogas dalykas. Tai jo, labai labai geras, gera serija gavosi, gavom tikrai nemažai šitų kristalų, gyvybės kristalų ir jeigu taip ir toliau, tai mes jau greitai galėsim atimti vieną iš pirmųjų boss ir tas bus Eye of Cthulhu, jeigu teisingai prisimenu, kaip tariasi. Nors aš ją visada vadinu Eye of Cthulhu. Nežinau kodėl, bet man taip geriau atrodo. Taip, čia daugiau jokių rūdų nerasim. Tai aš galbūt pamėginsiu dar va šituo tuneliu keliauti žemyn, pamėginsiu atrasti kokių įdomesnių vietų, galbūt rasti porą įtemų, ten to negaliu šokti, pamėginsiu rasti įdomesnių šitokių vietovių, ką galėčiau kitoj serijai išeksplorinti, nes dabar kaip matot, aš jau esu praktiškai savam limite, kadangi aš negaliu per daug niekur išeit, nes neturiu pakankamai armoro, neturiu pakankamai įtemų, tik čia. Tavęs jau nebebijom. What the fuck? What the? Really? Tai tas tipo blokas powerina mūsų torčą. Ir mes išjungiam šviesą. Lol, čia geras dalykas. Nu, aš galvau, kad kaip redstone'as veikia, bet... bet kad veikiant paprasto torčo taip, tai to nesitikėjau. Žinau, kad reikia specialiai lempą kokią tai turėti. Jesus. Okei, čia neišeisim. Čia išeisim. Turėtų užtekti. Okei, turėjo pilnai užteko. Tai jo, man rodos, aš einu paeksplorinti šiek tiek ir sutiksim kitą seriją. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote ir kitų kartą. Ate.